galbūt jie nusprendžia, kad mes neverti, neverti būti su jais. Jeigu turėtume tą daiktą, ką su juo darytumėt? Pagalvokite, kam tas daiktas reikalingas? Gal kils kažkokie prisiminimai, gal kažkokios mintės bus. Drąsiai galit liesti, kelnoti daiktus, eksperimentuoti su jais. Ką jauti, ką galvoji, ką dalinti svetimą daiktą, pamatyk ir išgirsk ir paliesk. Ir aš manau, kad svarbiausia būti draugui. Susitikti su draugais, susimušti su priešais, paskui grįžti namo ir vėl sekančią dieną pasakot. Viskas kartu, tai nuostabu, tai gera. Tai jeigu reikia, nuostabu. Valgyti vėl, nuostabu. Gyvenimas nuostabus. Kas mes būsim po 5 metų? Ką mes veiksim? Neaišku. Galbūt bandysim sužavėti. Žinoma, viso nepavyks sužavėti. Tai ačiū visiems. Sėkmės. Ačiū visiems. Tai ačiū, kad atėjo. Sėkmės visiems.